Na, pasiklausius kolegės pranešimo paskaityto iš partijos lapo, tai šiek tiek graudu daros. Ji paminėjo, kad per praeitą krizę konservatoriai išgelbėjo šalį nuo finansinio kolapso. Nu, totalus melus. Atsiverskit Seimo atliktą krizės tyrimą, kurį Seimas patvirtino, ten konstatuota, kad konservatoriai Lietuvą tuo metu įvarė į didžiausią ekonominę duobę Europoje, visoje Europoje. Tai ir tada buvo blogiausia vyriausybė Europoje, šiandien irgi yra blogiausia vyriausybė Europoje. Bet ką jie daro toliau, sako, reikia švietimo reformo. Nu, žinoma, reikia sugriauti kuo daugiau mokyklų ir kad į vieną mokyklą turėtų suvežti 20 mokyklinių autobusų vaikus iš dviejų rajonų, nes visas kitas reikia sunaikinti. Žinoma, tam reikia pritarti pagal jų logiką, nugriauna puikiai. Bet pakalbėkime apie sveikatos reformą. Dulkys atnešė ir savivaldybė man važiavo, makaronų pridalino, pažadų pridalino, milijonų prižadėjo. Bet kai reikėjo ant lapo parašyti, kiekviena savivaldybė gaustų milijonų, dingo tas lapas. Tada sumos nuo 2 milijonų sumažėjo iki 400 tūkstančių, kaip atsitiko ir Akmenį. Bet kai yra pagrindinis klausimas, ar savivaldybės gali užlipti ant to pačio grėblio du kartus? Reiktų prisiminti dešimtmetį atgal, kai tie patys valdantieji sėdėjo valdžioje ir atvažiavė savivaldybė sokė dainas, uždarykit chirurgijos skyrių, akušerijos skyrių, uždarykit kuo daugiau skyrių, gausi daug pinigų ir žinokit, tose centrinėse ligoninėse bus pagerintos sąlygos, jūsų rajono žmonės gaus žaliosius koridorius, kaip visiems bus puiku. Na ir žinom, kom tai baigės. Skyriai uždaryti, žaliųjų koridorių nėra, paslaugų nebėra. Dabar konservatoriai daro lygiai tą patį. Klaipėdos pavyzdys, sujunkim dvi ligoninės, gausim daug milijonų tom ligoninėm ir daug paslaugų. Nei milijonų, nei paslaugų. Daktarai bėga kaip išskęstančio laivo. Taip, o kur milijonai? Kur visi milijonai? Ne, ne, milijonai kur? Kur milijonai? Reiktų paklausti, kur milijonai? Bet kolegos, nepereikime į diskusiją, tai va, žiūrėkit, nes yra pareiškimas. Daug milijonų. Tai taip pat milijonų prižadėta savivaldybių ligoninėm. Taip, bet bus taip pat kaip prieš dešimtmetį. Uždaviau klausimą Dulkiui, kiek Akmenė gaus milijonų, jeigu padarys tą reformą? Atsakymas – nieko. Atsiuntė bendrą lentelę, kur galės visos savivaldybės dalyvauti europinių pinigų dalybose. Nesvarbu, ar tu sujungsi, ar nesujungsi, ar dalyvausi reformą, ar nedalyvausi. Dalyvausi bendrojame atrankoje. Tai dabar vaizdas toks, kad savivaldybės vėl lipa antrą kartą ant to pačio grėblio, tikėtumi pažadais ir kažkokiais pakabintais milijonais. Tik kokios bus pasekmės? Pasekmės bus bėgantis gydytojai, netenkamos paslaugos. O po to, ką pasakysim, nu, žinot, atleiskit, konservatoriai mūsų išdūrė, paslaugų nėra, pinigų nėra. Bet pasirodo, galima du kartus užlipti ant to pačio grėblio. Tai patarimas savivaldybėm, nebūkit tie pirmi pionieriai, kurie sutinka su ta reforma, nes jūs busit pirmi išdurtieji. Tai jūs ramiai palaukit pusmetį, ramiai palaukit metus, pažiūrėkit, kaip kitus puikiai išdūrė su visais milijonais ir paliktis be paslaugų, na, o tada ant galo galėsit pažiūrėti, kas iš to išėjo ir kiek tų milijonų liko. Tai, kaip ten sako, skubų darbą, velnės gena. Tai nepasiduokit tam skubiam darbui, nes kitaip teks labai verkti. O iš tikrųjų tarybos nariai, politikai, kurie balsuos savivaldybės už šios sprendimus, visur paklauskit vieno klausimo. Tai kur yra Dulkio raštiškas parašymas, kiek bus milijonų jūsų savivaldybei, kur yra kiti raštai su tais milijonais ir kas bus, jeigu viso to nebus ir bus tai tiek apgaulė. Kas prisims atsakomybę? Bet žinoma, kalti liks tarybos nariai. Tad neužlipkit ant tą pačio grėblio du kartus.